Šiandien su jumis norėtume pakalbėti apie Izraelį, pažado žemę, į kurią ne vienas svajojame nuvykti. Nesenai prieš kelias savaitės tenai lankėsi Gintautas ir Artūras. Šiandien svečiuojamės Artūro namuose ir kalbiname, iš tiesų norėdami išgirsti didelius įspūdžius, kuriuos jie parsivežė iš tos kelionės. Tad pirmas klausimas jums. Natūralu, kad kelionėje mes aplankome daug įvairių vietų. Tai labai įdomu, kokias vietas aplankėte šitoje kelionėje, būtent Izraelyje. Ką jūs pamatėte? Sveiki, mes iš tiesų buvome kiek savaitę. Savaitę ir tikrai įspūdžių labai daug. Ir vat, pasidėjęs kompiuterį, žiūriu tą tekstą, iš tiesų aplankėm daug vietų, Betliejui buvom, Jeruzalėje, Nazaretė, Tiberijui, Tel Avive. Ir įspūdžių iš tiesų yra labai daug ir ta kelionė mūsų vadinasi pažintinė piligriminė. Tai iš tiesų ir norėtųsi šiek tiek pakalbėti apie ir tą pažintinę, ir tą piligriminę. Asmeniškai man, kaip žmogui pamokslaujančiam Evangeliją, labai norėjusi susiliesi su ta vieta, kur Kristus vaikščio, ką jisai darė, kaip tai atrodė natūroje, taip sakysime, ne paprastai kalbant. Nes viena, kai tu pamokslau ir sakysim, tau reikia tą savo galvoti, kaip tai atrodė. Iš tikrųjų, kai tu pamatai, visai yra kitaip. Aš kai grįžau, atsimenu iš kelionės, tai aišku, mes ir kelionės su Artūru turėjom šventą raštą ir mes skaitydavom tas rašto vietas, kur mes šėjom ir taip toliau, bet kai grįžau iš kelionės, atsimenu irgi labai studijau ten, kur Jėzus vaikščio ir kaip atrodė tos apylinkės. Ir kadangi buvom jau matę jas po tos kelionės, tai viskas atrodė žymiai paprasčiau. Tai čia tokie mano pirmieji įspūdžiai, sakysim. Tai mano pagrindinis tas noras važiuoti buvo jau rudenį, bet iš tiesų jisai įsipylė tik tai pavasarį ir pagrindinis tas noras, aišku, buvo pažintinis. Bet galbūt ir plačiau apie tą piligriminį šiek tiek vėliau, nes važiavom su broliais katalikais. Grupė iš viso buvo išties didelė, 39 žmonių, beveik 40 žmonių. Ir išties įspūdžiai dideli yra ir tikrai turbūt visą gyvenimą atsiminsiu. Tai nežinau, gal Artūras. Artūrai, lankėte, kokios vietos labiausiai įsiminė Izraelyje ir kokia buvo galbūt iš tų įsimintinų labiausiai įstrigusi, palikusi širdyje kažkokį įspūdį, netikėtą? Be abejonės, visų pirma, tai yra Jeruzalė, amžinasis miestas. Mes ten praleidome net 2 dienas, tai gidė, turėjom labai gerą gidę. Aišku, jinai kalbėjo rusų kalbą, bet kadangi mes jau tokie iš anos kartos, viskas buvo aišku. Labai daug citavo ir švento rašto. Kažkaip buvo labai gera, iš tikrųjų, jinai labai daug iš dvasinės pusės kalbėdavo. Mes išvaikščiom ją skersai išilgai. Vieną pusdienį mes su Gintu net nuėjom, atsiklausėm, kur yra tas protestantiškas, reiškia, Golgota protestantiškoj, šiek tiek už miesto. Mes ir ten nuėjom dviesi, reiškia, kol visi laukia eilėje tenais užeiti į Kristaus kapą. Katalikišką tą, reiškia, tradicinį. Tai mes išvaikščiom ten skirstai išilgai dviese ir su grupe, buvo daug papasakota. Po to Betlėje, be abejo, viskas nuo Betlėjos yra šalia Jeruzalės. Tarp jų yra dykuma aplyti, nedidukė dykuma. Man jinai buvo nuostabi, žinok, ten tokia vieta. Betlėjus ant kalno ir Jeruzalė ant kalno. Reiškia, per tokią dobą pravažiuoji serpantinais, ten dykuma mažai lyja. Pati mažiausia, mes paklausim, gydė sakė, pati mažiausia dyguma pasaulyje, net žemėlapis nepažymėta. Galbūt ten Jėzus ir buvo gundamas, aš taip pagalvojau. Kažkaip, nėra tiksliai pasakyta, bet greičiausiai. Ir ten visur lyja aplinkui, Betlėjui lyja, Jeruzalėje lyja, o ten nelyja, ten sausa, keista. Tai va taip, viskas ant tiek, reiškia, sukoncentruota, o taip viskas, reiškia, atstumai nedideli. Ir man kažkaip va, tas pabuvimas, skaitydavo, kai šventą raštą, man, kai skaitai Evangeliją, jie eina tenais, po to eina į kitą vietą, eina, ten daug pavadinimų.
Ir ta vaizduotė, jinai nesugeba tą viską apriepti, surišti tokie. Man tai buvo tokie fragmentai, evangeliškių fragmentai, jie visi ten eina, ten eina. Dabar, kai visur pabuvai tose vietose, matai, kad atstumai yra nedideli, viskas yra praktiškai šalia. Jo, tai taip, dabar viskas taip aišku. Kažkaip tai, nu, man labai gera iliustracija buvo iš tikrųjų šitą kelionę tam, vat, šventajam raštui. Taip, galbūt netgi bus lengviau ir pažinti, ir suprasti. Tiek aš, tiek Artūras, mes jau kaip ir po antrą kartą, pirmą kartą, kai buvom, tai po vieną dieną tie buvom, tai mažai ką aišku sužinojom, bet pirmos kelionės metu, pavyzdžiui, toks įspūdis man buvo, kad galvojau, kad atvažiuosiu į pažadėtą žemę ir iškart susitiksiu su viešpačiu. Iš tikrųjų, to man su manim tai neįvyko ir aš galvoju, kaip čia dabar yra. Ir prisiminiau tą švento rašto vietą, kur sako, aš esu dvasia. Ir sako, jeigu nori su manim susitikti, tai tu turi dvasių ir susitikti. Ir aš aiškiai suvokiau, kad iš tiesų visi šitie dalykai, visos tos vietos, kur Jėzus vaikščio, arba apaštalai, kur vaikščio, jos yra labai sukultūrintos. Ta prasme, kad yra labai daug bažnyčių pristatyta tiek katalikiškų, tiek pravoslaviškų, tiek ir mečečių ten pristatyta. Nu, ta prasme, faktiškai kiekviena denominacija arba kiekviena karta jinai norėjo įsitvirtinti tenais, nes Jeruzalė vis dėlto pažadėta žemė ir įdomu yra tai, kad nors, pavyzdžiui, sostinė, reiškia, Izraelio yra Tel Avivas, bet visi susitikimai vyksta tik Jeruzalėje. Visos ambasados, visi pagrindiniai, reiškia, ten dalykai, kurie vyksta tarp valstybių, Izraelio valstybės ir kitų pasaulio šalių, vyksta tik tai Jeruzalėje. Jeruzalė yra gana brangus miestas ir iš ties jie, nu, kiekvienas žydas stengiasi ten gyventi. Kiekvienas žydas stengiasi ten papulti. Ir va šitą antrą kelionę, iš tiesų, kaip gydė mūsų ir sakė, Artūras minėjo, kad mes buvom dvi dienas, bet iš tiesų gydė mums pasakė tokį dalyką, kad Jeruzalė reikia mažiausiai savaitės. Tai nes ten yra tiek dalykų, iš tiesų Jeruzalė yra suskirstyta į keturis kvartalus, tai yra žydų, krikščionių, armėnų ir arabų. Ir faktiškai kiekvienas kvartalas yra skirtingas ir kiekvienas kvartalas šiaip yra labai įdomus. Aišku, labiausiai, kas lietė širdį, tai tie autentiški dalykai. Pavyzdžiui, sakysim, kai buvom piemenėlių lauke, prie Betlėjaus ten, kur pasirodė angelas piemenims ir tas urvas, ir ant jos dabar stovė, aišku, bažnyčia. Tai ta vieta, aišku, paliko įspūdį, nes nu, tu gali maždaug įsivaizduoti, kur ten tas angelas vaikščiojo ir kaip ten ta vieta atrodė. Šiaip iš tiesų vaizduotė labai stipriai prasiplėtė ir dabar, kai skaitom tą šventą raštą, tai, nu, bent jau man tai visiškai kitaip yra, nu, visai kitaip. Vykote ir ant atsimainimo kalno? Jo, mes buvome ir ant atsimainimo kalno ir iš ties, nu, daug tokių vietų, kur, sakysim, tu gali imti šventą raštą ir skaityti. Netgi, kadangi buvom su broliais katalikais, o kaip žinia, galbūt mūsų ta stipresnioji šiek tiek pusė yra ta, kad mes tą šventą raštą daugiau patys studijuojam, tai jie prašydavo mūsų, kad mes tiesiog paskaitytumėm, reiškia, sakysim, ant atsimainimo kalno. Kur parašyta, Biblija. Jo, kaip yra parašyta, parodyk kitą tekstą. Ir mes, aišku, turėdom tas mažas nedidelis naują testamentą su psalmėm, tą mėlyną knygutę, ir mes atsiversdom rašto vietą, paskaitydavom, pasimelsdom ir grįždom. Žodžiu, toks bendravimas labai fainas buvo ir iš tiesų, kai tu užlipi ant to kalno, tai, nu, pavyzdžiui, tau rodo, ten tas įvyko, ar ten tas įvyko, tai tu kitai visiškai įsivaizduoji. Ir kaip Artūras minėjo, kad iš tiesų tie atstumai nėra tokie dideli, nes realiai Izraelis yra tik 23 tūkstančiai kvadratinių kilometrų, tai jis yra beveik, nu, kiek, virš dviejų kartų mažesnis negu Lietuva, o gyventojų yra 8,5 milijono. Iš kurių virš 2 milijonų yra vien iš Tarybų sąjungos, iš Rusijos. Tai va, taip kad tikrai yra ką pažiūrėti ir tos kelionės metu aš supratau vieną dalyką, kad iš tiesų, kaip musulmonai veržiasi į Meką ten ir kitur, taip krikščionį būtinai reikia pabūti Izraelyje, pažiūrėti ir patirti tuos, nu, praeiti tais keliais, kur Jėzus vaikščio ir, nu, pabūti tiesiog. Mhm. Lankėtės ir Nazarete, Kafarnaume,
Tai va, irgi, kokie įspūdžiai prie negyvosios jūros turbūt irgi važiavote, bet turbūt neužteko laiko ten užlipti į kalnus ar kažko daugiau pamatyti. Bet tarkim, va čia, kai buvote, ką regėjote ir tarkim Galilėjos ežeras, aš nesu buvusi, tai va, man irgi įdomu, tai tos istorijos ir tarkim, kai Jėzus pamokslavo ir nuramino audrą, bet išgyvenote tai ar tai tiesiog vat, gamta ir tiek. Pačiam Nazarete, pasirodo, Jėzus laikais buvo nedidelis kaimelis. Gyveno tik tai 200 žmonių. Nusatyta archeologiškai. Mhm. Jėzus laikais. Jo, labai nedidukas. Ir pačiam Nazarete man labiausiai įspūdį paliko, kai mes įėjome į tą sinagogą, išvykusi, kuris tai perskaitė tą rašto vietą, kad Dievo dvasia ant manęs reiškia. Tai ten nedidukė tokia, tiesiog, reiškia, kupolas virš tavęs, vos ne, žema, tai vos ne pažemė, pusiau pažemė. Ir anksčiau skaitavo rašto vietą, kad žydai pasipiknę norėdavo jį numesti taip pat nuo Briaunos kalno. Ir aš galvodau, kad ta, jinai stovė, ta, reiškia, sinagoga ant kalno ir šalia Briauna, taip pat jį ten metą, žinai. O pasirodo stumas ten dar kokie 5 kilometrai, žinai, į kitos vietas, kurį ten norėjo nustumti. Gal mažiau šiek tiek. Ja. Nu, bet gerokai ten, supranti, už miesto. Tai jie aš, dar, žodžiu, bendravo, jo, dar ir tik ten, ten nusivedė ar nusistumė, žinai. Jo. Dabar, sako, eisim prie tuo alimedžių, kur, apie, reiškia, prie kurių Jėzus ten sėdėdo su mokiniais, vaikščio tarp tuo alimedžių. Nu, sako, nu, galvoju, nu, nesąmonė, kaip gali būti prieš 2000 metų, reiškia, alimedžių, žinai. Bet kai nuėmė tą sodą, kaip aš jos pamačiau alimedžių, žinai, aš tokio nebuvau matęs, ten kelmai tokie. Nu, ne kelmai, medžiai. Bet kelmas tai yra nukas. Ten jau, kaip, nu, kaip, stebai jau jie sumedėja, jau jie negyvi, o iš jų vis tiek auga dar tie, žinai, ugliai kažkokie, tai jo, vis atsinaujintis, bet tas pats kelmas, nu, toksai, žinai, nenupjautis, bet stovintis dar, jis ten kažkurias metras, 1.5 metro gal skersme, žinai, tokie. Realu, kad tai yra, iš tikrųjų, tie, galimai tai yra tie patys medžiai, įsivaizduoji, pagal jų pamatys vaizdą. Išties Getsemanės sodas, jis nėra didelis, ten, nu, aš neskaičiau, bet kokių, ką žinau, gal kokių 40 medžių ir bus ten, tu gal mažiau. Gal mažiau, žinau. Jis yra aptvertas tokia metalinė tvarelė, nes kiekvienas turistas nori pagabaliuką įsinešti. Tai iš esmės, aš įsivaizdavau galbūt šiek tiek didesnį, bet kaip ir minėjau, tas kultūrinis, tas kontekstas yra gana stiprus ir nieko nuostabaus, kad po 2000 metų ten mažai kas ir belikė yra. Va, bet kas įspūdį padarė man asmeniškai, dar, pavyzdžiui, sakysim, prie raudų sieną. Aš jau antrą kartą ten esu, bet iš ties, kai gydė pradėjo pasakoti, nu, jis tokį dalyką sako, čia turbūt yra vieta, kur daugiausiai žmonių meldėsi arba meldžiasi. Va, iš tiesų taip ir yra, jo, iš tiesų taip ir yra. Ir iš tiesų Galilėjos ežeras padarė labai didelį įspūdį, kadangi, mes žinom, ten Jėzus vaikščiojo vandeniu, sutramdė audrą, Petras žvėjojo, valgėm Petro žuvį, jo, plaukėme valtimi. Ir iš tiesų tu gali įsivaizduoti, kaip visas šventam rašte aprašytas veiksmas įsivyko, nes tie miesteliai ir faktiškai labai, tas pagrindinis tarnavimas ir vyko prie Galilėjos ežero. Viešpats padarė labai daug ženklų ir stebuklų, kai jį iš Nazareto išstūmė, kai jisai Izaijo knygoje perskaitė tos žodžius, kad Viešpaties dvasia ant manęs yra. Ir kai jį norėjo nužudyti, jisai grįžo į Galilėją ir tarnavo tenais. Ir iš tiesų žinom, kad ir Petro uošvienė jisai ten išgydė. Ir, nu, žodžiu, daug ženklų ir stebuklų. Ir kas labiausiai atliečia, kad tie dalykai ten yra autentiški. To ežero neišneši, jo nepadidinsi, nesumažinsi. Prasme, jisai yra gyvas. Ir įdomu tai, kad mes plaukiam su laivu tokiu, nu, ne valtis, ten laivas toks. Tai mum užgrojo himną, mes visi lietuvišką, mes laikėmės už širdžių ir Lietuvą prisiminę. Paskui šokom žydiškus šokius, bet iš ties šalia pasirodo ir aš vis kitaip, pavyzdžiui, įsivaizdavau, šalia Galilėjos ežero yra ir tas kalnas, ant kurio Jėzus sakė pamokslą, apie kurį mes žinom, mato 5 skyrių kalno pamokslą, palaiminimų kalnas jis vadinasi. Iš tiesų, faktiškai, kiekvienoje vietoje, kur, kaip ir minėjau, Jėzus
Jisai vaikščiojo, ten yra bažnyčios. Ir daugiausiai jų ir galbūt gražiausios yra pranciškono, ar ne? Jos tokios šviesiausios, bet tų didelių religinių kažkokių tai tų atributų, tokios labai labai jaukios, gražios. Ir tokį įdomų faktą sužinojom, pavyzdžiui, ant to palaiminimų kalno, kaip jie vadina. Mokslininkai ištyrė, čia yra paskutiniai tie tyrimai, kad nuo to kalno, kai jisai pamokslaudavo, reiškia, garsas galėdavo 2 kilometrų spindulių eiti ir sklisti jo ir žmonės girdėdavo. Tai nenuostabu, kad minios rinkdavosi ir girdėdavo. Tai yra tokių faktų, kur mes... Jo, labai gera, jo. Tai mes iš tikrųjų daug tokių faktų nežinomo. Tas kalnas faktiškai yra šalia Galilėjos ežero ir Galilėjos ežeros matosi, žodžiu, labai gražu. Aš tai įsivaizduodavau, žinai, ežeras didžiulis, iš tikrųjų, matai šoną vieną, matai šoną kitą, a to kito galo, tarkim, šiaurinio nebematai, pietinio. Tai galvoju, va, tai jie, reiškia, kaip Jėzus sakydavo, irkimės į kitą krantą, ne? Ir tada jie irknės valtis būdavo, žinai, kiek ten reikėdavo jėgų įdėti, žinai, persirti atgal tenais, o jeigu darau, darau užklumpa, žinai. O, vat minėjote, kad kultūros tas sluoksnis jisai padengia iš tiesų, kiek bažnytėlės stovi įvykius visus. Taip, norima įprasminti tos įvykius, pastatoma bažnytėlė, toje vietoje dar kažkas. Tai ir žmonės, jie vis tiek tai yra širdimi išgyvenami dalykai. Ir tarkim, ar jum teko irgi eiti Kristaus kančios keliu, Via Dolorosa, to keliu ir... Kokie įspūdžiai ir pamąstymai, tarkim, pačioje Jeruzalėje jau vaikštant? Tas kelias prasideda įėjus per Kedrono slėnį, iš karto į miestą. Va tas Kedrono slėnis irgi yra šalia Jeruzalės sienos, iš lauko pusės išorėje. Ir tik įėjus pro vartus, dabar nesimu pavadinimą tų vartų, iš karto po dešinę pusę yra tvenkiniai, kažkaip man tie tvenkiniai įstrigo. Kur gulėdavo ligoniai ir angelas kur sujudinavo vandenį. Tai jie yra, ir jie iš karto yra už vartų Jeruzalės, reiškia, miestelėje. Avių vartai, man atrodo, kadangi Betesdos tvenkiniai ir pavadinimas nuo avių kilęs. Reiškia, viskas šalia. Iš karto už tų tvenkinių taip pat piloto takrasė teismo, kur, reiškia, buvo Jėzus nuteistas. Ir vat pradedant, čia ko gero pirmas sustojimas, o ne, ten skaitosi. Ir mes ėjom, kiekvieną sustojimą apėjom, viskas labai netoli iš tikrųjų. Jo, ir pavyzdžiui, sakysim, pati Jeruzalė, tai yra, jinai apjosta yra siena ir jinai nėra tas senamiesis didelis, jis yra 1 kvadratinio kilometro. Tai mes iš pradžių, kai ėjom, tai galvojom, kad ten pasimesim, bet iš tikrųjų ten... Viskas tiršta labai vienam kilometrui. Viskas tiršta, žmonių iš tikrųjų labai daug, minios vaikšto, tai mes dar buvom, kai mečetėj buvo musulmonų šventė, jo, ir jie tenais tiesiog... O jaučiasi įtampa, tarkim, krikščionių, žydų, musulmonų? Jo, kai aš buvau prieš 22 metus, labiau jaučiau tą įtampą, nes kažkaip tai mus, kai važiavom autobusu, mus ir policija, net ir šarvuoti automobiliai lydėdavo su automatais. Šį kartą aš to dalyko nejaučiau, nors mes, kai grįžom, po 2 savaičių ten autobusą susprogdino Jeruzalį pačiai. Tai va, šiaip įtampos tikrai jokios nejaučiau, nu, aš bent jau nejaučiau, nežinau, Artūras gal. Aš tai jaučiau, žinokit, iš palestiniečių musulmonų pusės. Jeruzalė apskritai gyvena 80% musulmonų, senamiestis, reiškia. Tai netgi aš pastebėjau, aš paskui gintai sakiau, mūsų tą kelionių vadą, vienas palestinietis taip netgi apspjovė, sakiau, tokiu neapykantą jį pasižiūrėjęs. Jis kažką kalbėjo mūsų grupėje, žinai. Tas prie jam taip įveida tiesiai, žinai. Tokia neapykanta. Tai matau, ten yra, iš tikrųjų, manau, kad vyra ta neapykanta. Ir mes per žinias girdim, kad ten laiks nuo laiko ten koks neištiria koks palestinietis ir bando peiliu ten nudurti ten kokį kareivuką izraelitą. Tai yra to, yra aš kažkaip pat. Bet vat, kaip tik čia Europoje vyko vat, nesusipratimai ir Briuselyje buvo susprogdinta oro uostas žmonės žuvo. Tai ir kaip tik jūs grįžote ir tu pasakyti tokius žodžius, kad Izraelyje būtų neįmanoma to padaryti. Kodėl? Todėl, kad gydė mums irgi pasakojo, ten saugumas yra labai užtikrintas.
kai mes buvome, tai yra taip, kad jeigu atsitinka kažkoks įvykis, gydė pasakoja mums, tai faktiškai per 3 minutės prisistato armija, ginkluoti žmonės, labai viskas greitai sprendžiama. Ir mes, kai vaikščiom po senamiestį, Jeruzalės irgi matėm tos ginkluotus žmonės, reiškia, bet jie yra daugiau stovėjo nuo šaly, kad nekristų taip į akis. Bet iš tikrųjų nežinau, aš, pavyzdžiui, tikrai labai saugiau jaučiausi, nu, saugiau negu pirmą kartą, iš ties, kažkokio tokio nepergyvenu, nes gal kitą dalyką žiūrėjau labiau. Bet viską, aišku, būna. O tarkim, jūs važiavote su lietuviais katalikais, tai irgi labai įdomu yra, kaip jūs susibendravote, nes buvote 4 žmonės tik tai iš viso autobuso, kuriame tilpo 40 žmonių. Buvote evangelikai ir, tarkim, katalikai ir kunigai važiavo ir žmonės piligriminė kelionė. Tai va, įdomu, ar čia nekylo įtampų ir kokia va čia buvo bendrystė jūsų su žmonėmis, kurie kažkada tai tikrai gana neigiamai, skeptiškai žiūrėjo į tokias bažnyčias bendruomenės kaip mes. Labai gerai pasielgė organizatoriai, nes pirmą vakarą mes vakare atvykome į Betlėjų viešbutį ir jie po vakarinės pakvietė tokį didelį kambarį, susipažinimo vakaras įvyko. Ir, reiškia, reikėjo pasakyti vardas, kas tu toks, iš kur, kodėl čia atvažiavai. Ir ką darai. Sprendžiau taip. Ir mes nusprendėm, mes iš karto prisistatėm pirmą vakarą, kad mes iš tikėjimų žodžio, reiškia, bažnyčios. Visi kiti irgi kalbėjo, kiekvienas žmogus, kodėl vyko. Ir man toks buvo labai įdomus dalykas. Aš girdžiu, kad žmonės iš tą kelionę atvyko ne šiaip savo, ne žiopsot važiavo ir nelaiką praleisti tušiai. Bet jos buvo Dievas patraukęs. Viena dėl vienos priežasties, kita dėl kitos priežasties. Vat, visi buvo tokie sukviesti, sakyčiau, įvardinčiau šią kelionę. Ir vat, labai buvo įdomu. Aš pats buvau pakviestas Ginto. Ir kai jis pasakė, kad važiuos 3 kunigai, mane sudrigavo iš tikrųjų. Reiškia, piligrimai 3 kunigai kažkaip. Vat, tai man buvo įdomu, norėjau važiuoti į tokią kelionę. Tai jo, buvo visi katalikai, bet jie buvo atviri, nesijautė jokių kažkokių tai sienų arba iš ankstinio nuostatų kažkokių tai neįgiamų. Mes sutarėm tokį dalyką, kad teologiniais klausimais mes nekalbėsim, o tiesiog mes važiuojam visi pažiūrėti piligriminių dalykų, pažiūrėti, kas parašyta šventam rašte. Ir vis dėlto bendrausim tą linkmę, kas mus jungia, o ne kas mus skyria. Iš ties faktiškai konfliktų tikrai jokių nebuvo ir tikrai mus priėmė ir Artūras drąsiai pasakė pačioj pradžioj, kad mes esam iš tikėjimo žodžio ir aš irgi prisistačiau, kad ir pamokslauju. Ir tikrai Dievas atvėrė kažkaip mūsų visų širdis, tiek mūsų linkių, tiek katalikų linkių. Po to, kai mes buvome kartu, mes ėjome į visas mišias, kiekvieną dieną vyko mišios, mes dalyvaudom, tiesiog nusprendėm, taip. Reiškia, neišsiskirti taip, jo, buvom su grupė pilnai. Ir galų galia ir jie mums leido patarnauti vieną vakarą, ar ne? Taip. Mes mišiuose patarnavome jau paskutinę dieną, nes, kaip čia pasakyti, jie turi skaitinius tokius, taip. Reiškia, prieš pamokslą jie turi skaitinius, švento rašto skaitinius, tai viena skaitinė yra nuotraukų, viena skaitinė Artūras paskaitė, kita skaitinė aš paskaičiau. Tai tas ryšys buvo, nes mes su Artūru ir komuniją kelis kartus priėmėm. Ir įdomu tai, kad, sakysim, tas vienas kunigas, tai jisai tikrai atgimęs iš aukšto yra. Ir kai aš priėjau komuniją priimti, katalikai kaip daro, jo duoda duoną, tiesiog ir viskas. O vyną geria kunigai, nu, pagal jų tas visus pasitvarkymus. Tai kai pamatė, kad aš priėjau, tai man davė ir vyną. Tai ta prasme, ir tai buvo kelis kartus, jo. Tai man rodė išties didelę pagarbą ir didelį supratimą, tą ekumeniškumą galbūt. Ką mes irgi su Artūru stengiamės savo širdyse irgi rodyti, nes jie, aišku, ten kalbėdavo ir sveika Marijas, ir nu, mes tiesiog, nu, galbūt šiek tiek ir nekreipdavom. Bet nedaug, labai nedaug. Jo. Tai ta dvasia labai, labai faina tokia buvo, iš tiesų, reikia galbūt paminėti, kai buvo tas vakaras, ar ne, tai faktiškai daugelis žmonių, tas pirmas, mes supratom su Artūru, kad daugelis žmonių jo pakviesti buvo į tą kelionę, jie surinkti tiesiog. Ta prasme, nebuvo taip, kad nu, kažkam nupirko kelionę, kažkas buvo dukra pasikvietė, kuri ten
Jo, kai jie apsisprendė, buvo važiuoti. Iš tikrųjų, ieškantis, gilinti ne. Savo tikėjimą kažkas, tai kažkas tai ieškantis. Va tokie, nu, ir tu pasakoji, Gintai, kad jie net klausdavo Biblijos, ne, ateidavo pas jūs, kur Biblijoje parašyta ir jums tai buvo irgi geras, gera galimybė. Kai gydė pasakodavo apie kažkokius tai įvykius, tai o mes su Artūru dažniausiai prieki būdom, nes norėjom tokiam drumbliausim ateidom ir norėjom viską išklausyti, kuo daugiau tos informacijos gauti. Tai gydė mūsų sakydavo, jūs nieko nesakykit, dėl rašto vietų jūs nesakykit, nes jūs ir taip, žinot, neleisdavo kunigams katalikų ir mums tai, nieko sakyti. Tarkimo, ta rašto vieta irgi minėjai, kad Jėzus turėjo brolių seserų. Jiems kai kuriem buvo šokas, kad Marija su Juozapu turėjo šeimą, nes jie galvojo, kad Jėzus tik vienintelis buvo ir mes paskui parodėm rašto vietą, tai juk čia Artūras daugiau. Jo, bandė nuginčyti mus, kad ten buvo pusbroliai, bet kažkaip tai neėmė ginčą, galvojom, čia esminis dalykas. Tai... Bet tiesiog rėmėtės raštu, parodėte, kad raštu. Kai kuriems tai buvo, sakau, šokas, kadangi vis tiek mažiau galbūt skaito tą šventą raštą ir kadangi matot, mes ir jie vis tiek remiamės į šventą raštą, tai tuo pagrindu tu tiesiog gali parodyti, vat, kaip be, to iš... Be konflikto, be kažkokio. Taip, tiesiog gražiai parodyti, vat, buvo taip, arba buvo taip. Ir tada žmonės, jie pradeda susimastyti, aha, galbūt. Aš pagalvojau, galbūt katalikų mokymai yra, kad jis vienintelis sūnus, ko gero. Jie dėl to ir gynė tą poziciją. Ne, todėl, kad yra, kaip Marijos kultas yra, ir šiek tiek mes su kai kuriais kalbėjom, nes jie, pavyzdžiui, mūsų klausinėdavo, kaip ir aš atsimenu tikėjęs. Atėjau į lastelę pirmą kartą, iš karto man pirmas klausimas apie Mariją ir buvo, kaip iš tikrųjų, kas yra Marija ir taip toliau. Tai čia galbūt labai gražus tas buvo Sigito Bitkausko išlaužo parapijos kunigo pasakojimas, kad jisai pats buvęs, atsimeni, tu norėjai Medžiugorėje važiuoti, jo. Jisai buvo 6 kartus Medžiugorėje, tengi tas Marijos labai yra... Ten jie tiki, jo. Kad Marija pasirodė. Jo, tai... jo, kad jinai pasirodė ir iš tikrųjų... Kokį dalyką jis labai įdomu pasakė, kad, sako, aš 6 kartus ten buvau ir visą laiką tikėjausi sutikti Mariją. Atsimeni, kaip sakė. Jis sako, jos nesutikau. Bet sako, sutikau Jėzų, kuris, reiškia, Mariją sutikau ta prasme, kad jinai visą laiką rodo Jėzų. Atsimena tą pirmą stebuklą, kurį atliko viešpats. Jo, tai Marija kaip pasakė, kokie tie žodžiai buvo. Tie žodžiai buvo, kad tarnams, eikite, darykite tai, ką... Jis pasakys. Jo. Ir sako, aš sutikau būtent tą nuorodą. Ir žinai, kai tai kalba katalikų kunigas ir kalba savo parapiečiams, kalba broliams sesėms, tai yra labai stiprus dalykas. Ir aišku, kiti klausinėjo, kaip jūs bažnyčiai dėl Marijos ir taip toliau. Nu, tai mes diskutavom šiek tiek, nu, bet švelniai viskas buvo, ta prasme, tikrai gero noriškumo tokio, ne? Jo, kažkaip tai ir mes aiškinome, mes rodėm raštą. Jo. Jo, kaip mes... Ir tai ir vyko tas, galbūt tas tikrasis tarnavimas, kad nu, tiesiog mums buvo įdomu, kaip pas juos, jiems buvo įdomu. Jie daug klausinėjo labai. Tokie atėdavo, kaip pažinausi, kaip ten dėl to, žinai. Net keista tai. Jo, iš tikrųjų susidraugavom ir, žinot, pasakysiu tokį įdomų dalyką, kad mes, kai sėdėdavom autobuse, važinėdavom po tam tikras vietas, būdavo tas laikas tarp tų, sakysim, vietų, ne, nuvažiuoti. Kelionė. Tai, pavyzdžiui, klausdom vienos ten sesers už mūsų sėdėjo klausimą, kaip pas jūs bažnyčiai, ką pamokslavo kunigas, ką sakau, kaip pas jūs bendruomenį vyksta. Tai jie, kai pradėjo pasakoti, aš supratau, kad vyksta dalykai tokie, kokie vyko pas mus prieš 20 metų, o kokie dalykai vyko. Tai jie evangelizacijas. Pavyzdžiui, viena moteris atsiminė, kai pasakojo, sako, pas mus vyksta miesto šventė, atsiminė gipa. Prie bažnyčios išsinešėm palapinę, pastatėm staliuką, plėvesavom vėliavom ir kvietėm žmonės atgailauti. Nu, sakau, kaip jums pavyko? Nu, taip sako, vidutiniškai. Tai su kuo šiais metais darot ką nors? Nu, sako, jo, sako, visus metus meldžiamės ir mes ruošimės. Ir supratau, kad tikrai pas Dievą yra žmonių ir katalikų tarpė tikrai ne vienas ir galbūt net kartais ir oliau degančių negu mes. Nes tikrai matosi žmonių, kad jie nori skelbti Evangeliją, kad jie nori eiti paskui Kristų. Ir tai mus labai vienio. Aš buvau labai stipriai pastiprintas, nes iš tikro Lietuva yra katalikų kraštas, ar ne? Ir jų yra iš vienos pusės dauguma. Nors, kaip pasakiau, tokį faktą, kad Amerikoje, pavyzdžiui, tokių bendruomenių, kai mes turbūt 80-90% jie irgi labai stipriai nustebo. Kadangi, žino, to pažinimo visur trūksta. Visur jo trūksta.
Ir kai tas sesuo papasakojo, sako, tikrai mes va, norim tą padaryti, aną padaryti, ten pas vargšus vaikštum, tai nu, suvoki, kad nu, tu ne vienas šio darbu esi, o yra daug žmonių ir Dievui tik tai atverk savo širdį, nesvarbu, kokios tu būtum denominacijos. Jo, tai Dievas tikrai veiks, kiek tik tu jam leisi, tiek jisai. Tiesiog tikrai išgyvenote tą atvirų širdžių susitikimą ir tai paliudyja ir jūsų ypatingas įvykis prie Jordano upės, apie kurį norėčiau išgirsti, kad papasakotumėte, kas gi ten atsitiko. Tas Jordanas faktiškai skyrė Izraelį nuo Jordanijos ir kai mes važiavom, autobusų gydė mūsų paklausė, aš to dalyko irgi nežinojau, sako, kodėl būtent ten Jėzus ėjo krikštytis, kodėl Jonas krikštytojas jį ten pakrikštė vandens krikštu. Ir aš pradėjau galvoti iš tikrųjų kodėl ir faktiškai ne vienas, ar ne, Arturai, ne vienas neatsakė autobuse. Pasirodo, daug yra dalykų, kurių, kai tu pradedi gilintis, yra daug simbolių, daug, daug tos simbolikos. Ir faktiškai būtent šitoj vietoj žydai perėjo į pažadėtą žemę. Būtent šitoj vietoj. Todėl simboliška, kad Jėzus būtent atėjo šitą vietą, nes ta Jordano upė yra gana ilga, jinai tęsiasi nuo Galilėjos ežero iki Negyvosios jūros eina ežero. Jinai gana, aš neatsimenu, kiek... Jinai tiesiog siauresnė tenai, taip? Jo, tai kai mes atėjom, aš įsivaizdavau, vat, vėl tai įsivaizdavimai, aš įsivaizdavau, kad nei bus tokia, nu, ne kaip nėris mūsų, gal, kaip pusė nėries, o ten toks upėliukas, nu, aš nežinau, ten ši... Trijų, gal 4 metrų ne, ne, nu, gal 6 kokių metrų. Kažkas tokio. Jo, tai tas man kažkaip tai galvo negali būti, kad čia. Bet tas labai įdomus faktas, kad iš tiesų būtent Jozuė įvedė žydus būtent per šitą vietą, ne per kažkurią kitą, bet būtent per šitą, nes tų vietų galėjo būti daug. Tai. Kitas dalykas. Tiesiog toksai senojo testamento pratesimas. Taip, senojo testamento. Jo. Yra įdomu tai, irgi tokį pastebėjimą viduje savo pamačiau, kad kai jie buvo ant kalno, Jordanijo ant kalno, ir kai vieš pasirodė Mozė, sako, va čia yra pažadėta žemė, čia jūs įeisti į tą pažadėtą žemę. Tai kai mes buvom jau Izraelio pusėj, nu, ten faktiškai žinot, kaip yra, kiekvienas augalas auga tik todėl, kad prie jo privesta šlangas ir vanduo teka. Šiaip tai ten niekas neauga. Dikuma. Jo, tai kai parodė vieš pats Mozė ir žydų tautai, kad va čia yra mano pažadėta žemė, kai tu pasižiūri tą pažadėtą žemę, nieko tai nematai, ten yra tik tai... Kas, molis, kalnai, kažkokie kalnai, akmenys ir taip toliau. Bet kai mes važiavom, atsakysim, ypač prie Jordano, per tas vietas, tai žemė labai nepaprastai derlinga. Ten ir raudonžemis, ir juodžemis, ten tris kartus jie nuiminėja derlių. Žodžiu, plikom akim tu nematai, bet tikėjimu tu gali pamatyti tą dalyką, kad iš tikrųjų viešpats, jeigu kreipia, tu turi tenai eiti. Ir kai jie pakluso viešpatį, žiūrėk, tai ir buvo pažadėta žemė, kur ten mes skaitom ir vynogės tokie dydžių, žodžiu, viskas ten labai labai derlinga, labai derlinga. Taip. Tai dabar, ai, tas įvykis įvyko. Tai tas įvykis buvo ne tik Jėzaus gyvenime, bet ir jum buvo ypatingas. Artūrai, kas ten buvo ypatingo? Organizatoriai paprašė Ginto pravesti, reiškia, krikštą. Vandens. Jordane vandens. Jūs tiesiog atvažiavote prie Jordano upės, kaip dar prie važiuojant, vietos? Dar važiuojant, jo, kelionė prie Jordano. Taip, prie... Nu, buvo toksai prašymas iš kunigus, nu, prašymas ir pasiūlymas, kas nori krikštytis, kas nori gauti, nu, kas nori vandens krikštą priimti, tai jie nusipirko baltų rūbų, arba ten galėjo nusipirkti, nu, jie ruošėsi, taip, žodžiu. Taip, jie buvo pasirengę, buvo paraginti nusipirkti tų drabužių krikšto. Ir būtent man nustebau, kad buvo paprašę, reiškia, pakrikštyti, reiškia, kaip, kadangi... Jūsų paprašė pakrikštyti. Kadangi protestantai krikštė faktiškai panardindami į vandenį. Tai. Ir vyresniam nu, žmonės, sąmoningų žmonės, ne, taip, ne vaikučius. Taip, saugusių žmonės, įtikėjusių žmonės, taip. Tai galbūt biškai kitaip yra negu katalikai, reiškia, oficialiam jų mokėme. Galbūt todėl jie paprašė krikštyti, reiškia, kad būtų panašiau, aš manau, kad būtų panašiau į Joną krikštą, žinai, krikštą, tiesiog su panardinimu ir taip toliau. Tai va, tai buvo labai faina, kai žmonės persirengė, gintas į brido į vandenį ir ėjo. Dar prieš pradžią mes buvo pasirengę krikštui ir atvažiavo kita grupė lietuvių piligrimų, jų priešakyje vyskupas Kėvulas. Jis priejo, o sako, norit krikštyti, sako, reikia raštą paskaityti vietą, ten kažkuris tik kunigas iš jų paskaitė evangelijos, reiškia, pacitavo,
Ir pradėjo Gintas krikštį, panardindamas, reiškia. Žodžiu, suteikė jums. Malonę tokią. Aš iš pradžių nesupratau, prie manęs prie ir sako, gal tu galėtum pakrikštyti. Aš dar nuėjau pas kunigą, sakau, tikrai norit, kad aš krikštyčiau. Taigi, sakau, nu, jūs patys saviškius turite krikštį. Ne, ne, mes sako, norim. Mhm. Nežinau, tos tikrosios priežasties, gal ten dėl to, kad reikėjo iki, ten yra tokie laipteliai, Jordano upį padaryti, reikėjo iki pusės įlipti, nu, sušlapti. Sušlapti, jo, jo. Tai norėjo visi, ar kad dalis kažkokia? 17-20 gal. Aš manau, iš, pagašiai. Gal, plius minus, jo. Kai kas prašė, Gintas paminėjo, ne, ne, sako, ai, iš tų kunigų, kurie iš kitą grupę sako, ne, nereikia nardinti, reikia tik tai pakrapyti. Gintas sako, reikia nardinti ir net tris kartus, žinai. Ne, aš taip nesakiau. Sakėjai, tai kurios moteris paskui atėjo. Jos manęs prašė. Jo, sako, tai mus tris kartus tada, žinai. O įdomiausia buvo taip, kai jau reiškia, pakrikštėjom, tai pagal jų tradicijas, kaip yra, kas tave pakrikštė, tai tu tampi krikšto tėvo. Tai užsirašė mano numerį, telefoną, žodžiu, ir vadindavo mane, sako, tu esi mūsų krikšto tėvas, kaip tavo vardas pavardės. Jo, jo. Tai, nu, tai man buvo toks tikrai iš vienos pusės netikėtas įvykis, labai, labai stipriai, bet iš kitos pusės, nu, aš labai buvau pamalonintas, kaip pasakyti, kad kad teko žmonėm pasitarnauti ir aš manau, kad tai įvykis yra antras po atgimimo, tai yra vienas svarbiausių gyvenime įvykių ir aš jų kiekvieno paklausdavau, ar tikrai tos įžodį seno savo gyvenimo būdo, nes šiaip krikštėjau pirmą kartą. Šiaip gyvenime. Ne, nesu, ne, aš esu pats krikštytas, bet šiaip pats aš niekada nekrikštėjau, nu, tai neteko, bet turėjau tokį va patyrimą, tai tikrai, nu, tikrai labai, labai... Patiko. Įdomu tai, kad ta Jordano upė, kaip minėjau, Izraelis yra ir Jordanija. Tai kitoj pusėje irgi vyko krikštas, iš Jordanijos pusės irgi krikščionis atėjo, tai nu, taip labai įdomu. Ir paskui parodysiu tą nuotrauką, kai jau išėjom iš upės, vaikščiom ten, tai žiūrim baltas balandis kaip simbolis šventosios dvasios, kad tikrai viešpats yra štai. Tai palietė iš tiesų jūsų pačių širdis, kad galėjote sudalyvauti... Viešpaties darbė, viešpaties prisilietime prie tų žmonių ne tik per Bibliją, bet ir netgi kažkokių išorinių ženklų. Man tai buvo nuostabu, kad pamatė, kad mes esam kitokie ir mūsų, reiškia, kitoniškumu mūsų leido patarnauti jiems, reiškia, priėmė mus tuo. Matot, gal tai yra dėl to, kad mes irgi priėmė. Nuolankė pozicija, nuolankė. Mes ne, tikrai važiavom nemokyti, ne, o važiavom patys gauti kažką, tai... Iš vienos pusės, iš tos pusės, aišku, labai priklausė nuo kunigų, nes tas vien, reiškia, vienas kunigas buvo iš Išlaužo parapijos, kuris ir organizavo kartu su Vyklių žmonių bendryje šitą kelionę. Kitas kunigas buvo iš Matulaičio bažnyčios Vilniuje, o trečias buvo iš Panemunės. Kunigas Petras, jis jau pagyvenęs. Ir iš tikro, kai galbūt čia atskira kalba apie kunigus, iš tikrųjų tas Sigitas kunigas, tai, nu, aš sakyčiau, saviškis. Tikrai, jo, jisai pasakojo tokį dalyką ir pasakojo broliams esam katalikam ir net ir per mišes pasakojo kokį dalyką. Jis tarnavo 22 metus. 14 metų jisai sako, aš tik tai, kad nu, buvau kunigas. Po 14 metų tarnavimo aš atgimėjau iš aukšto. Jis tiesiai šviesiai kalba tos dalykus ir matosi, kai jisai kalba, jis tikrųjų nu, viešpaties dvaselėje įsipėrė ir pats jisai yra egzorcistas ir ta prasme, pašu, nu, yra oficialus egzorcistas ir mes tikrai daug kalbėjom su juo ir, pavyzdžiui, nu, ko mes galėjom pasimokyti. Pavyzdžiui, aš supratau vieną dalyką, dažnai mes kaip šventą raštą paimam ir sakom, ne, kaip Jėzus išvarinėjo tos demonus, Jėzus vardu išeik ir kartais tai veikia, kartais tai neveikia, ar ne, bet kai jis papasakoja biškai apie egzorcizmą, kaip aplamai vyksta tie procesai, aš, nu, čia buvo vakarinis toks mūsų sutikimas, aš supratau, kad mes šitoj sferoje beveik nieko nežinom. Ta prasme, kad čia yra bendravimas, ilgas gana procesas. Yra metodika, metodika, jo. Mokymas kažkoks, tai vadovėliai, kaip tai daryti. Prasme, kad yra dalykai, kurių mes tikrai galim pasimokinti. Kai tu atviras Dievui, tai Dievas tikrai naudoja. Ir tas liūdimas labai... Tikrai jo įdomus ir labai pritrenkintis ir jis nebijo tai atvirai kalbėti broliams katalikams, kad jis buvo toks ir iš tikrųjų pasirodo, žinai, galima tarnau Dievui, būti neatgimusiam ir žinoti tam tikrus dalykus, kas ir buvo ir mano gyvenime ir ką mes liūdėjom paskui tam mūsų vakare. Tai va, įdomu, ir baigėsi jūsų kelionė
vakarų, kuriuome dalinotės įspūdžiais, taip, visa komanda dalinosi. Jo. Tai, ko išgyveno, ką patyrė. Iš tiesų, šiek tiek kitaip buvo. Ten buvo taip, kad iš ties organizatoriai pasiūlė mums turėti duonos laužymą ir tiesiog papasakoti galbūt šiek tiek apie save. O jau tas pasidalinimo vakaras buvo paskutinį. Čia buvo prieš paskutinį, o pasidalinimo vakaras, visos kelionės buvo jau pačiam gale. Tai mes labai su Artūru rimtai tai priėmėm, nes tikrai norėjau... Ruošėmės tikrai. Tai tas vakaras prieš paskutinis buvo prieš paskutinis skirtas, mums buvo suteiktas ir kadangi buvo dar be mūsų dviejų evangelikų, dar buvo iš laisvųjų krikščionių, šeima tokia rima su Jūrate panevėžiečiai, tai tiesiog mes keturiese, reiškia... Bet šitas vakaras buvo atiduotas grinai į mūsų rankas, jo. Evangelikų rankas. Ir buvo žmonės pakviesti po vakarienės, kas nori ateiti. Ir man žinai, kas buvo nuostabu, kad beveik visi susirinko. Keturių nebuvo, ar trijų. Kelių žmonių nebuvo, iš 40. Visi žmonės atėjo sudalyvauti, reiškia, va, jiems buvo įdomu. Aš tie, kurie nebuvo ir tai teisinusi, sako, atsiprašau, galbūt. Po to atsiprašinė. Tai buvo kaip susirinkimas ir pabendravimas. Ir... Jo, buvo tiesiog, nu, Biblijos skaitimas. Buvo susirinkimas iš tiesų. Mes jį padarėm tokią formą, nu, lengvesnę. Sugėduojam giesmę. Artūras, kadangi chore tarnauja, tai prašiau, kad pašlovint. Tai mes, kadangi tokią giesmę sugėduojam, jo, po to... Užrašėjant lentos, visiems pastatyti. Žodžius, kad galėtų prisijungti, reiškia, nu, tai ant popieriaus užrašiau ir prikabinau ant lentos, kad matytų, aišku, ten gal ne visi matė, bet... Ir ką mes gėduojam? Gyvas jis. Jis ir aš atpirktas, tą giesmę, jo. Jo. Po to liudijo... Jo, toliau paprašiau, kad tas jo iš laisvųjų liudytų Rimas šiek tiek papasakotų. Po to aš paskaičiau rašto vietą, reiškia, iš Jono tenais. Ir po to Gintas pasakojo, atu apie save liudijai. Jo, ir paskui aš galvojau, kokią čia formą jiems pristatyti. Tiesiog pasakojau, kas vyksta evangelinėse bažnyčiose, kaip tas tarnavimas atrodo pas mus, kad yra šlovinimas, yra giesmės, paskui žodžio tarnavimas. Jeigu vyksta, pavyzdžiui, pirmą sekmanį, tai mes turim duonos laužymą, pavyzdžiui, pas katalikus tai vyksta kiekvieną sekmanį. Netgi kiekvieną, sakysim, čia mes buvom 7 dienas, tai buvo 7 kartus mišios. Tai pas juos vyksta tai, nu, pas mus galbūt yra tokia, nu, kitokia šiek tiek tradicija, 1 kartą per mėnesį. Tai iš tiesų papasakojau šitos dalykus ir paskui, paskui paliūdėjau apie save, apie savo atsivertimą. Ir... Tas susirinkimas buvo, nu, mes padarėm tą formą, kaip pas mus, tiesiog parodė evangeliškai jo. Nu, galbūt kitaip kažkaip tai. Žmonė buvo įdomu, jie priėmė tai. Visi žiūrėjo, visi iš trijų du kunigai buvo, jo, iš trijų, nes Petras buvo, nu, jis jau pagyvenusi amžiaus, jis buvo labai pavargęs. Tai va, tai paliudėjau, papasakojau apie savo atsivertimą. Išties manau, kad Viešpats lietė jų širdis, todėl kad... Tos kelionės metu tekdavo ne su vienu žmogum kalbėtis ir kai kurie man tiesiai išveisė sakydavo, aš netikiu Dievu. Taip yra, tai buvo įdomu, ne? Kad jie važiavo į piligriminę kelionę, Dievas jos traukė, bet jie sakė, aš netikiu, aš vis tiek, nu, žinau, kad Dievas yra. Ir galbūt tai buvo nuostabu, kad ir mano gyvenime buvo tai, kad aš irgi kaip tas kunigas įgytas, aš vaikščiau į bažnyčią, tu prisimeni tą mano liudimą, ne, kaip pasakojau tam. Kad aš vaikščiau į bažnyčią, atlikdavau ritualus tam tikrus, išpažinti komuniją, mano to geriau pasidarydo, bet gyvenau tą seną savo gyvenimą būtų. Ir čia Viešpats mane išgelbėjo ir aš jiems tai papasakojau ir paskui pakviečiau melstis atgailos maldą. Ir meldėmės visi susikabinę už rankų ir tiesiog neįskirdomi ne vieną. Ne, garsiai meldėmės jo, paskui sukalbėjom maldą Tėvę mūsų ir turėjom duonos laužymą. Aš papasakojau, paskaičiau iš korintiečiams laiško, reiškia apie duonos laužymą, mes turėjom duonos laužymą. Ir vienas sesuo sako, aš pakeičiau požiūrį evangelikus. Aš tikrai, sako, galvojau vienaip. Dabar, sako, ir kitiems pasakosiu, aš visai apie jūs turėjau kitokią nuomonę. Prasme, aš matau, kad Dievas, jisai kažkaip artina mus vienas prie kito. Ir aišku, yra tie galbūt teologiniai, sakysim, skirtumai, matymai kitokie visai, bet iš tikrųjų tai yra viena dvasia, Viešpaties dvasia. Ir tai man labiausiai kas lietė, kad nu, žmonės, vat, iš tiesų, žinot, kai mes kalbam, mes patys kartais bijom to ir savo pavadinimo, ir sakysim, ar ne, bet aš visiems vat, eilinį kartą liudiju ir dar kad eilį noriu pasakyti, kad sėdėjo 35 žmonės, iš jų 34 katalikai. Ir jie mus priėmė,
mes meldėmės, mes juos priėmėm, žodžiu, nei vienas blogai nieko nepasakė ir tas pavadimas jiems nekliuvo, ar ne, Artūrai? Tomis nekliuvo. Tie, kurie ieško Viešpaties, jiems tie dalykai nekliūna. Iš ties jiems nekliūna. Aš manau, kad mes papuolėme į gerą grupę, supranti, tarp gerų žmonių tiesiog. Vat, buvom savo vietoje. Aš manau, kad atlikom, ką galėjom atlikti. Kažkaip Dievas panaudojo, iš tikrųjų, aš manau. Ačiū Jums už pasidalinimą. Tikrai matysime daug nuotraukų. Bus labai smagu mums patiems prisiliesti prie tų vaizdų Izraelio. Ačiū.